patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Tingi dirbt, Algi. Tingiu dirbt, man sako žmogus, kuris yra mano svečiuose. Sveiki visi, pamojuok tenai. Laurynas Boguševičius, labas, mielas mano išgama. Sveikas, bičiulė. Malonu tave matyti. Pradėjom gerai, tingi dirbt, Algi. Pradėjom gerai. Nuo ko mes iš tikrųjų pradėjom? Tiksliau, tu pradėjai atvažiavę, čia mes nesakysim. Ne, blaga pradžia. Nu, ką, pradėjom tai reikia pasakyti. Aš paprašiau Laurino, kad jis išdaužytų visus rėkiančius kaimynų vaikus. Ko jis nepadarė? Nu, kiek laiku yra? Manie yra labai mažai Putino, turbūt, ir aš negaliu nekautų žmonių tvarkyti. Ne, vaikus rėkiančius, nu, reikia kažkaip suturėti. Tu neduok tam durniui patys teisinimu. Jis paskui taip ir sakys, kad sprogdino, nes jie rėkė. Tu žinai, kas man buvo vakar? Vakar vienas iš mano kaimynų pasamdė kažkokį žmogutį, kuris čia garsiai daužė plyt. Nu, dirbo. Nu, jis supranta, man normalus dalykai. Okay. Tai aš norėjau išsiaiškinti, kiek jis ilgiai dirbs, nes pas mane filmavimas turėjo būti. Vakar kas klausė laidą su Jonu Omanu ir tuo volontiorų pravardę Porach. Jo. Tai daužėtas. Tai va, aš užėjau ten gražiai, žinai, kaimyno teritoriją, tai aš ten nebuvo kam mojuot, kad galima eit. Ir aš ateinu ir ten tas žmogus, žinai, dirba. Ir jis žiūri į mane ir žiūri, kažkas nelabai gerai, aš tokiu seniai nematęs, žinai. Ir sakau, aš kaimynas, labą dieną. Ir jis sako man, sakau, kiek jūs dar čia dirbsit, nu, man reikia žinot, kaip įmanoma man daugiau. Nepanimėjau po ruskį. Ir kai jis tą prabilo, tai pasi du auksiniai dantukai. Du. Tai aš manau, kad kai jis baigs darbą, jis turės du su trečdaliu užsidirbęs. Trečdalį trečio dantuko. Arba čia yra žmogus, kuriam išmušti visus dantis nėra labai sudėtinga. Jis iš išvaizdos buvo tikras arijas, tai iš Tadžikistano. Ai. Žinai, kad tadžikai yra šiaip labai gražų žmonės. Aš tą mačiau Afganistane savo akimis. Niekada nebuvau jokioj pusėj. Goro provincija yra tadžikai, etniniai tadžikai. Labai gražūs vaikai. Visų pirma, vaikai tiesiog visi angeliukai. Nu ir žmonės šiaip nu, tokie. Yra kažkokių teorijų tų rasistinių ar pseudorasistinių, kad tikrai arijai yra jie. Ne tu ir aš, ne draugas Hitleris. O jie. Yeah. Aš beje vakar buvau liudininkas. Kas šiaip, aš nieko prieš. Žiauriai šikštaus vaizdo, kur galvojau, kad Lietuvoje nebūna. Mes vakar su žmona vakarinėjom Druskininkų restorane, nesakysiu pavadinimo, kad jiem vargšam gėdos nebūtų, nes jie nekalti buvo. Ir atėjo Lietuvos ryto krepšinio komandos nauji legionieriai, amerikiečiai, visi juodaodžiai. Ir dvi blembo žiauriai pagyvenusios moterys sėdėjo šitoj va taip vietoj ganėtinai nuo šaly. Jos persėdo sąmoningai tiesiai prieš jų langą ir pradėjo imituoti beždžiones. Tai buvo baisiausia, kad aš esu matęs, man taip trūko plionkė, kad aš ten pasakiau viską, ką galvoju. O kokio amžiaus moteris? Lemba, žinok, pen plus. A, tai senis. Jo, nu kur, tipo, turėtum arba turėti suvokimą, arba baimę negražiai viešai elgtis. Ne, nu, amžiaus nėra senis ar nesenis, bet jos atrodo kaip senis ar ne, nes gali ir 14 metų atrodyti. Ne, atrodo kaip senyvo amžiaus. Gėlės ant Facebook'o. Jo, šitą žinai. Ir jos išgėrusios buvo vinelio kokį nors akadamą. Jos buvo išgėrusios vinelio. Bet čia yra siubas. Bet ar ne, vyresnė amžiaus moteris, sąmoningai imituodamas bežionės, bandė, tai jie nespėjo pamatyti, nes aš labai staigiai užstaugiau. Aha. Mes nuėjome žodinį konfliktą ir aš kaunojau paprašyti restorano, kad jos ten yra sudrausinto ir išprašytų, žinai, tai jos tiesiog pačios pabėgo. Matomai, gal per kažkokį laiką čia, gal man labai daėjo, daug, kad negerai. Kaip jos galėjo imituoti bežionės, ką nors darydamos papildomai tam, kad imituotų bežionės, nes jos turbūt... Jos leido garsą ir... Kokį? Ir ten viską, žinai, nu, taip, jas bandė... Aš galvoju, kad tai būna tik... amerikietiškų komedijų ten tose scenarijuose ir to gyvenime niekada nepamatysiu, tuo labiau Lietuvoje, kur nu šiaip šita problema yra pakankamai menka Lietuvoje. Ja. Ir aš literaliai į tai žiūriu. Aš girdėjau istorijų, kažkokie buvo dokumentiniai kadrai, man kažkas pasako, kad anglų futbolo ultras irgi ten panašiai bežionės. Man šiaip keista, kad 21 amžiumis vis dar turim odos spalvos problemą, kur man... Man tas tiesiog nesuvokiama racionaliai. Ypač juodaodžių žmonių atžvilgių, kur visas džiazas, visas tas kultūrinis plastas, ką jie... Man žinai, kur yra mindfuckas. Tavrasme, dažnu atveju tie žmonės eina degintis. Ir irgi pakeičia odos spalvą, nes saulė taip veikia. Okay.
Ne, nėra noras savo įsnukį trenkti tada prieš veidrį stovinti. Bet jos tada tie žmonės, nu, sakydamas jos užtruvinį, kad tai daugiausia jos būna. Greičiausiai. bet čia yra blackface iš esmės. Bet man toks jausmas, tipo, o tai tu nenori pasto, jeigu tu tipo, ir tai tikrai yra žmonių, kurie persistengia toj saulėj. Nu, tikrai taip. O tu nenori paskui savo įsnukį duoti tada. Taip išėjai, nu, nes nu, čia yra toks. Bet natūros... čia, aš, tu gyvėjai, kad sakiau, čia gyro dar ir blackface iš tikrųjų, nes ten snukis irgi nudega. Tai reikia skambinti baumilai. Jisai blackface Lietuvoje sutrūkis, jis yra pagrindinis blackface žandarmas Lietuvoje. Vaida, jeigu girdi, tai varyk į kokį pležą ir tas bopšės gaudi, kad jis daro blackface, black tits, moterų pležė. Ką Vaidas gali, tai bopšės gaudi. Black butt, black belly, black thighs. Gerai. Dabar žiūrėk. Tu man paaiškiai. Aš tau papasakosiu istoriją, tau patiks. Gerai. Kai tu buvai čia praeitą kartą prieš pusantro metų, kada tu čia buvai. Manau, kad šitą. Mes tam pakalbėjom, tu atrodai taip pat, kaip ir dabar atrodai, tas baisus tatuiruotės ir taip toliau. Mėgau grafiti. Jo. Buvo blogas žmogus. Tai žinai, kas nutiko? Aš padariau mūsų pokalbio teaserį, kas yra ten, nu, iki 60 sekundžių. Aš įdėjau į YouTube, jis aišku viešas ir jis monetizuojamas. Ir man YouTube'as atrašė, kad monetizacija nuimta, nes pakeista 18 amžiaus cenzą, nes buvo pažeista nudity ir seks kažkoks jų reguliacija. Toj minutėj, kur tu kalbėjai, aš prinkau tokį įdomesnį, bet ten nieko nebuvo apie tai. Nes nei tu nerodėjai dzinziliuko, nei aš, nors aš... Mes nei vienas nerodėjai dzinziliuko, jie vis tiek nubraukė. Klausyk toliau, kadangi aš YouTube'o esu partneris pagal statusą, ten mano kanalas jau labai senas yra. Ir aš turėjau galimybę nerašyti ten kokiam nors robotui, o pasirodo, aš galiu susisiekti su žmogum, esam, nu, taipinti. Aš prašiau, kad, nu, kodėl aš esu, čia principų reikalas, čia monetizacija, nuėmė nuo vienos minutės klipo, ten, tai, žinai, ten koks euros, ten potencialiai gal galėjo prikapsėti. Aš sakau, kad ne, ten buvo nudity ir seks, tas jūsų abuzas, jūsų politikoje. Tai užregistravo mano kleimą, kaip ten kažkokį davė numerį, po kiek laiko man ateina laiškas, kad peržiūrėjo ir vis dar tai yra negerai ir mes tas jie užsispyrė, išsigimėliai. Bet jau tam atsakyme, tas išniudyti politikos nesilaikymo peraugo į neapykantos kalbą ar kažkas, jie pakeitė kaltinimą. Bet ten aš kartuoju, ten nieko blogo nebuvo. Mes kalbėjome apie kažkokius vatnikus, neminėdami vardų, nei pavardžių. Aš jiems rašau, aš vėl rašau, sakau, jūsgi, kurioje vietoje jis nesupratote, apie ką mes iš jūs kalbam, čia lietuvių kalba. Ne, vis tiek, žinai. Mano spėjimas buvo, kad tavo tos atviruotės atrodo. Aš tai manau, kad vatnikai reportina. Kiekvieną šūdą, kur kas nors apie juos, ką nors pasako. Aš nuo to nekenčiu, gal dėl to, kad pas mane nei keikiamas epizodas, aš vis laik neužpipinu tiesiog mimų garsą, nei mes ten kažką baisus darom, tai aš turiu protelę. Man keista, kad tu ir aš noriu baigsiminti, kad kiek mane vatnikai turbūt bandė kada nors skūsti, tai pamatė, kad tas turbūt beviltiškai. Bet tuo ir tas buvo vienintelis atvejis. Geras, nes aš įsivaizduoju tavo meilę vatnikam, tai man keista, kad tu susituri nesikeikęs. Mes turim bendrą numylėtinį Stasį Jakeliūnoje būdu. O taip. Esame, čia mano irgi vienas iš mėgstamiausių vatos gabalų Lietuvoje. O taip. Kalbant apie tatuiruotes, aš turiu kaip tik čia lazerio aparatą, gal nori, nudirsim tau gyvą modą, nori? Ne, ačiū. Aš nei vienos nesigailiu, tai man jos visos tinka. Net tos? Dėl kurios YouTube'as darė. Nesigailiu, kad ir ką YouTube'as sakė, jie nesuprato. Tas meni vienos nesigailiu. Niekas nežino ir niekas, nu, išskyrus artimiausius draugus, nematė, kad pas Lauryną toj vietoj, kur negražu sakyt, virš tos vietos, taip lanku yra ištatūruota raktas į damo širdį. Rusiškai. Aš galėjau istoriją, kad kažkas zekas tokį padarės. Turbūt daug milijonai zekų Rusijai, turbūt per visą istoriją. Nu, aš manau, kad nemažai zekų dabar guli Ukrainoje. Ant žemės, tiesiog. Tikėkimės. Tiksiau po žemė. Tikėkimės, kad jie, kuo daugiau jų patreš Ukrainos žemė, kad būtų derlinga ir galėtų eksportuoti grūdus ir viską ten. Tęsant šitą klaikę ir pavojingą temą apie tatuiruotės, mūsų dviračio laidos viena iš garsišių auksė tokia mergaitė. Na, mėla mergaitė, ir pasėjo tokių tatuiruočių, aišku, ne tokių siaubų, kaip pas tave. Pasė daugiau toks, jeigu pas tave toks brutalizmas yra su abstrakcija, tai pasė daugiau toks dega,
Mane daugiau, žinai. Tai, bet pas vieną tatuiruotę buvo toks, kur Kurtas Vonnegutas savo knygoje sudėjo juodasis penktadienį, arba čempionų pusučiai, juodasis pirmadienį. Pats nupaišė ir tai buvo tiesiog tokie brūkšniukai. Ir jis parašė, jis pats iliustravo čia šiknos skylė. Nes buvo kalba apie asshole, kaip įžeidimą. Ir sako, šiaip šiknos skylė atrodo, ir aš sakau, auksiai, žiūrėk, čia kenočia. Atsvarėdė, žinai. Kenočia. Draugo gal? Na, aš taip toli neėjau. Toli neėjau. Gerai, tai tu paminėjai šitą. Tu paminėjai, aš norėjau myslę tau užduoti. Kas parašė šitą tekstą? 100 milijonų eurų krašto apsaugai yra atgaivinama šauktinių kariuomenė, mūsų neišgelbės, nes mes vėl okupuosime. Stasys Jakeliūnas, mano mėgstamiausias Europos parlamento narys. Ja, buvęs. Ačiū Dievui. Jis toliau rašo, šį kartą mūsų valstybė, tiksliau svarbiausias jos institucijas, Seimo, prezidentūra ir valstybė, užėmė ne Kremliaus tanką ir žalį žmogliką, o žmonės, kuriuos mes įpratę vadinti politikais. Pats būdamas politikas. Bet čia jis pasigyrė, kad rašė prieš 10 metų. Ir čia iš tikrųjų 15 metų, nu, tai prieš 9. Baisu, nu. Baisu. Tarsime, tai yra tragedija ir tai yra... Man šiaip yra fenomenas, kaip nemaža dalis Lietuvos politikų, vis dar turi tą, vadinkim, kažkokią tai politinę sceną, vis patenka, ir baigia praeina į tą Seimą, somehow. Mm-hmm. Ir tu kartais jų klausai, kartais sutinki gyvai ir pakalbi. Ir man visada lieka tas klausimas, kaip? Nu, kaip? Dar asme, kai kurie iš jų yra bet kurioj normalioj įmonėj, nu gerai, aš gal negaliu sakyti Lietuvoj, bet Vilniuj, jie negautų darbo. Jie underqualifying viskam. Nu, jie galėtų gauti tatuiruočių meistro, kur tatuiruotų tik tai tas Vonnegut piešinius, kur minėjo. Čiagi nereikia labai daug, bet ir to nepaėdų. Reikia kruopštumo. Nevažiuoja. Ir ta esmė, tai yra kažkokia rykštė ir tu galvotum, kartais atrodo, kad tik mes va, tos durinius įsirenkam. Aišku, tada paskaitėjai kokį Bumbergą, jie ne, dar kažką, tu supranti, kad tu durinių yra visur. Ir tu supranti, kad tam žina žmonijos rykštė, kažkokia populiacijos dalis, tiesiog durnių, kurie tos durnius išrenka. Jo, bet tu pastebėjai čia tai, ką aš stumiu, tą teoriją, kaip ant delno, dabar tas multiplikuojasi kartais. Jų daugėja labai daug. Jo, jų ne tik daugėja dėl to, kad mes jas labiau matom, bet ir dėl to, kad jų daugėja natūraliai, nes jie gravituoja savo burbulus. Tai burbulai yra nemokamos gamybos priemonės, audio video turinio aštrumai. Ir pasivot, jie keliūna, jie na tie debilai ir jie ten auga. Pas kolektyvinį keliūną aš čia turiu menį visas. Labai keisė, nes nu, turėtum kažkokį kritinį mąstymą, galimybę pastikrinti informaciją. Baisiausia, kas yra kartais, kai tu sutinki jaunų žmonės, kurie sako, kad jojo, teisingai priešneka. O čia man yra baisesnė. Bet tai Rydas Jankus turėjo nelaimės, nepasisekimo pas Vatniką patekti. Nelaimę turėjau ir aš tokią. Ai, teisingai ir tu buvai. Prieš tris metus gal. Paguglinau tą išgamą. Aš gal prieš tris metus. Aha, dar prieš situaciją. Man nepasitaikė to. Tarsime, aš žaviuosi Rydą Jankus savitvardą atsistoti ir neipijauti snukį. Nu, jeigu sąžininkai. Aš nakties sąžininkai negalėjau žiūrėti ilgiau negu ten kažkiek, nes... Nu, tiesiog sunku žiūrėti. Šitam kontekste tai aš tikrai žaviuosi Eirido į tos sugebėjimų susitvardyti. Tik jis tiek, kad jis gaila nesugebėjo pasakyti tokių svarbiausių esminių momentų, kurie atmuštų bet kokį Vatniko. Jis nepasakė esminių dalykų, pavyzdžiui, atstovo ujimoji demokratija versus diktatūra. Ar reikia toliau kalbėti? Ne. Ir jis pasidavė tai paradigmai socializmas prieš kapitalizmas. Koks povilnių socializmas ten buvo? Ten nebuvo socializmo, ten buvo komunizmas, kas yra režimas, krūvinas. Ir liko. Niekada nesikeitė. O kapitalizmas, prie ko šitas kapitalizmas, čia tai kaip jie vadino laisvąjį pasaulį. Iš tikrųjų tai yra atstovaujamoji demokratija arba liberalioji demokratija. Gerai. Nors, žinai, tebūnie kapitalizmas man tinka, nes aš stil su savo kapitalizmu turiu savo laisvės. Bet tai netiksli formu, tai netiksli žodis. Aišku, kad ne. Bet tas pats, kas įvardinti žmogų pagal, ne pagal jo ten... Ja, aš sutinku, bet su kapitalizmu aš tau turiu savo laisvės. Okay. Nors, tebūnie, tai šūdnas pavadinimas labai geram daiktui. Yeah. Negu šūdnas daiktas labai gerų pavadinimų. Tai visiškai šalutinis bruožas laisvos rinkos ir atstovojamosios demokratijos, kurie akcentuoja tie visi. Ir čia yra irgi keista, tas bičas yra jaunas. Mm-hmm. Aš suprantu, žmonės turbūt pemplius, kurie ilgai gyveno sovietmetį, kurie šipročia galbūt didžiąją dalį savo info traukia iš to rusiško šiukšlyno. Ir nu, nelabai tu jį ten jau gavo ir konvertuosi, žinai.
Mhm. Ten, žinai, yra ir tėvų, ir senelių, kurie turi tą mentalitetą, ir galbūt tu nieko čia labai ir nepadarysi. Savo kairę truputį pasisakai, vos, vos į kairę, nes pabėgime iš karo, taip. Ir galbūt nieko tu čia labai ir nepadarysi. Kaip jauni žmonės susiformuoja tą, man protas neišneša. Tai jie tiesiog yra debilai, ir jie ten nugravituoja, kur jie supranta. Bet, nu, informacijos, jų suprantama kalba, nu, žinai, tai kas man, daug. Kas man nustebino, tas Aleks, ar kaip jis, jis man atrodo, rusas yra, ar ne? Pasi akcentas rusiškas. Yra. Bet kita vertus... Nežinau, rusiškas, slaviškas. Jis kalbėdamas mėgdžioja mūsų komikus, nu, jaunąją kartą. Taip. Aš turiu menį tas skirčiavimas, pirmos kamens, nu, kaip panevežys. Narcizmo naudojimas. Jo. Gerai. Vėliai nematė, tu turėjai kanalą apie taukų metimą. Jo. Kiek žiūrumo numetį, prašiuk? Šiai dienai aš esu numetęs 18 kilų. Tai aš nepasieksiu, greičiausiai, savo tikslo kem. O kada tu paskutinį kartą gavai spravkę, kad tai 18 kilų, gal jau šiandien tai yra mažiau? Užvakar. Gerai. 18 kilų, aš turėjau tikslo kem iki metų galo. Taip. Aš matau, kad aš iki kem nedatemsiu. Bet gal kokius 25 pasieksiu nusimest iki metų galo. Tu mes svorį visiškai, kaip mano reklamuotas kažkada šitas Pycroftas iš Herberto Wells apsakė. Kokį šūdą tu? Pakilsi į orą. Ne, man patinka mano metodas, kuris man suteikia du kart per dieną pavalyti galvą. Tai reiškia, aš arba minu dviratį, arba plaukiu. Ir anksti ryte prasivaikštau. Tai... Vienas dalykas, tai labai gerai galvai. Nu, tarasme, vis tiek mes gyvenam pasaulyje, kuris ten turi didelį informacijos rautą, daug dalykų vyksta, tai tas atsikeltam 5 ryto ir nuo ten pusės 6 iki 8 pavaikščiam. Tai... O tai tu ne amfetaminų gydėjusi nuo žurnumo? Ne, šito ne... Žinai, kad amfetaminas būtent šito nepropagavo. Pradžioj buvo kaip svorio metimo priemonė, kaip medikamentas. Tarasme, daugelis narkotikų buvo iš pradžių kaip priemonė kažkam. Tai... Palauk, naciai naudojo irgi kažką panašaus. Naciai naudojo amfetaminą labai, labai plačiai. O jeigu neklystų kažkada... Hitleris buvo amfetaminas. Kokainas Amerikoje ėjo kaip Coca-Cola sudėdamoji dalis. Buvo, bet čia pradžioje ten nedidelis kiekis. Be abejo, jo, bet kas įdomiausia, ką mažai žino žmonės, kad Rusijos vadinamosios revoliucijos pačiam tam bujojime. Rusų, va tie matrosai, kur tu iš filmų, žinai, iš tų grafinių atvaizdų, ten kokainas buvo laisviausiai. Lėjusi laisvai, tai jau, tylėsi, tai, prasme, barstysi laisvai. Ir čia yra parodymas, žinai, man įdomu, mes aišku nepamatysim, kai mes abu nudvėsim ir praeis dar kokį 100 metų, iš ko ta karta tyčiosis, ką mes darėm dabar ir galvojom, kad čia labai vo, žinai, gal rimtai sakys, kad gerėm už tos oranžinius gėrimus durniai, žinai, susitrumpino gyvenimą per 40 metų. Žmonės nebus tokie durni, kad sakytų tokias nesąmonės. Žinai, turbūt, kad ta hebra, kuri vartojo koks ir amfetaminą, irgi galvojo, kad čia augod, žinai, tuo laiku. Nesgi gydytai sakė, kad gerai. Nesgi medikai sakė, kad gerai. Tai man atrodo, medikai yra neatsimenu, su rūkymu irgi buvo momentas, kad siūlė rūkyti, vardant kažko, tai Prancūzijai, man atrodo, kažkuriuo metu vaikam buvo galima, rekomenduom išgerti stiklinį vyno per dieną. Nes mes, kai tu paieškai tų faktų, kaip kai kurios dalykus naudoja žmonės iki to, ir dabar mes, nežinau, vaikų teisės turbūt... Tai mūsų antrosios Lietuvos motulės savo vaikams, jos auginavo tokius jie kelių nuspėjų, su truputį vodkės piene, kad jie geriau numiktų. Antifrizo piene. Jie kelių atveju galėjo būti ir antifrizas. Jo, antifrizo piene, ir, nes manau, kad vodkė nebūtų tiek žalos padarius. Žinai, kad pasikeliūna yra, tu matei, kad nu, jo išvaizdą matė, pasitarpas tarp akių per mažas. Tokie žmonės, jie hipnotizuoja, jie yra blogis. Jo yra mokslininkai paskaičiavę, kad jo yra koeficientas akių suartėjimo vienas su kita kažkur, neatsimenu, koks skaičius buvo. Šiaip įdomus momentas, visi į vatnikus linkę politikai labai mėgsta Forum Palace, pati brangiausias sporto klubo Lietuvoje. Forum Palace? Jo. Jisai brangiausias Lietuvoje yra? Man atrodo, vienas brangiausias Lietuvos sporto klubo. Okay. Man labai, labai yra keista, kaip tu viena ranka engi verslą, sakai, kad verslininkai yra vagys, kokia didelė neteisybė. Ir tada su didelė šypsena visiems spaudė 10 brangiausiam sporto klube. Ar jis brangiausias? Man visai atrodo, kad tam banditynas, tai gal dėl to ir brangiausias. Vienas jis tikrai vienas brangiausias Vilniuje, tu prasme, jis yra toks statusas sporto klubas. Aš girdėjau, kad kažkada anksčiau, nežinau kaip dabar, ten būdavo vos ne kasdienybė, kad atvažiuodavo Aras arba Undercover,
ir snukiais į trotuarą ten pasportavusius narkotikų platintojus, kurie ten prieš tai. Aš iš išvaizdos negaliu nuspręsti, ką žmonės veikia gyvenime, bet yra agresyviai atrodančių. Okay. Esu matęs, tenai kažkada, kai lankiausi, esu matęs agresyviai atrodančių. Mm. Nors mes nepatiko. Mm. Apamai, tas sporto klubas neprilipo man. Aš... Tu metai žurnumą kitais būdais, tu vaikščiai? Ne, vienas kartas, kai mečiau svorį, buvo... Ne svorį, tu metai žurnumą metai, vadink dar visais dalykais. Mano pirmas kartas, kai nuo 103 irgi nusimečiau kieštom, tai buvo du kart per dieną sporto salėje. Taip. Bet man atrodo, aš jas tiek atsėdžiau tada, kad aš dabar ją žiūrėti negaliu. Ir aš dabar va, dviratis, plaukimas, ten įėjimas, susirandu gamtoje veikos, kuri daro tą patį. Tai manau, kad per pusantrų metų, ne per metus padarysiu. O tai filmo 21 gramas. Plamba, jaučiu, kad mačiau, bet ne... Sean Penas, Benicio del Toro ir po to ta labai miela Australija. Vėliau atsiminsiu. Tai ten labai geras filmas, labai geras režisierius ir jis padarytas ne linijiniu būdu, o... O kaip Tarantino irgi mėgo. Mm. Tai 21 gramas dėl ko? Dėl to, kad yra ta legenda, kad žmogus mirdamas netenka 21 gramų. Ir gali būt, kad tiek sveria jo... Tiek sveria jo sielą. Kažką taip. Aš brikolinu. Tai tavo siela kiek ten? 18 kilogramų buvo. Bet tu dar gyvas. Buvo 18 ir aš vis dar čia. Okay. Ir aš vis dar čia. Pažiūrėsim, kur limitas. Naomi Watts prisiminu. Okay. Labai geras filmas. Kur jį rasti? Velnios. Kur tik koks nors labai geras filmas, jo nebūna niekur. Blemba, žinok, aš dabar aš supratau, kad jeigu tu nori surasti legaliai filmą, kurį tu nori surasti, tai tu jau pasi pasmerktas turėti HBO, Netflix'ą, tai Amazon, Disney. Netflix'as yra dykra. Ir kažkuriam iš jų bus. Tu matai mano televizorių, aš pasigiršiu, aš nusipirkau televizorių, žinot kiek colių? Kiek 98 coliai Sony. Mano šitam, mūsų su žmona... O didelis telekas yra mažo dzinzeliuko dalykas, ar ne? Ne. bet tu turi... Aštuoni ką yra mažo dzinzeliuko dalykas. Tu turi ir labai didelį su... Nu, galinga... Aišku, tu žinai, ar didelis, ar... Ai, tu nebėlės, prašau. Superkarą. Taip. Taip, taip. Vadinkim. A, tu taip vadini mano šitą. Taip, ir didelį teleką. Taip. Čia jau yra du paukščiukai, kurie gali identifikuoti vis dėl to, kad tu turi kažkur tai kompleksą. Aš apie tai niekai negalvojau. Nu, matai. Bet žiūrėk, mano didelė super mašina kompensuoja. Jeigu po kokią mėnesį aplankysiu Algerį teleko nebebus, tai vadinasi dzinzeliukas didelis ir jis pasidarė išvadas. Mažas toks telekas, žinai kaip šilelis būtų. Mečiau dzinzeliuką svorį. Ateini ir pasalgi toks vietoj 9-8 toks nes tas šilelis. Nesijuoko, tai va tas aš, toks šilelis, jo, atsimenu. Jodai baltas, tai aišku atsimenu, taigi ten žiūrėdavau varžybas to metų krepšinis, 80-iniai metai, kai Žalgiris dėjo CSKA, tai ne didžiajam, ne svetainiai ten, kur didas tauros, tai, o kartais... Kad vienas nervuočiausi tą pasileisdavau. Ir ten šiaip jau rezoliucija buvo geresnė negu tų kinoskopinių taurų. Mes turėjom taurą spalvotą tada. Jo, pas senelius buvo. Ten, man atrodo, buvo geresnė rezoliucija tais laikais. Bet tie ne visi buvo spalvoti, tik aš neatsimenu, kuo jie ten skiriasi. Ne, aš kalbu, mes kalbame apie jodai baltą šilelį. Jo, buvo ir didesnis su tokio dydžio šilelis. Ne, jodai baltą, tą mažiuką tokį, nu, kur visai mažytis, bet sunkus baisi. Kalbant apie šilelį, aš tarp kitko visai norėdamas paremti lietuvišką verslą, šilelis dabar Facebook'e man matė reklamas. Aš galvojau įsigyti tą projektorių ir paspausti elektrinis, kad nuvažiuotų ekranas ir pasidaryti namų kiną tokį labai didelį, bet po to išsiaiškinau, kad bet koks projektorius užė, nes turi vedintis, bet to tas, žodžiu, turiu didelį 98 colių. Aš padariau tai, ką tu norėjai padaryti, sakyčiau, kad lietuviškai gamintojai dar atsilieka mums senietiškų kokybę. Jo, taip, kultūringai. Aš apie tai, ką kalbėjau, ne tam, kad pasigiržinu, aš aišku, to reikėjo. Ne, reikia. Jeigu, bet jau. Dėl to, kad ten du pulteliai ir vienas iš jų pultelių, abu jam priklauso pulteliai, vienas iš tų pultelių su visais tais didžiausiais. Netflix'o mygtukas, Apple TV mygtukas ir taip toliau. Tai vat aš jos turiu, bet ten irgi nėra 21 gramų, aš ten nerandu. Tai vat, komentaruose Algiui, mes taip, kur. Taip. Taip. Kur galima surasti tą filmą, kad žmogaus sielo nurimtų, tavo 2-1 gramas, kad nurimtų ir galėtum pažiūrėti. Nu gerai, tai žiūrėk, palikai Deals and Wheels. Aha. Širdutie skauda. Biški. Nu normalu, žinai. Paverk truputį, gal daugiau kilogramų numesi? Neverksiu. Kilogramų. Nes nebuvo ko, gražiai išsiskirstėm, viskas čia tvarkosi to. Taip. Kad kažkiek skauda, tai aišku, nu blemba, šis metus darė, žinai.
daug klientų tapo draugais arba gerais pažįstamais. Nu, tai yra dalis mano gyvenimo. Aš buvo triggeris. Kodėl? Mes biškį susiginčiam susijau su direktorium. Okay. Aš buvau labai labai pavargęs. Jau po 6 metų tikrai pavargęs. Okay. Tada susėdom su visais shareholderiais, akcininkais ir priėm išvados, kad yra 2 alternatyvos, nu, kad kažkuria pusė kažkuria perka. Yra 2 alternatyvos, viena Vokietijai, taip. jie man davė visai gerą oferį ir mes tikrai labai draugiškai on good terms ir įsiskirstėm. Be jokių pykčių, be nieko, aš dar šiai dienai ir padedu ir ten. Ir ne, oferio pasiūlymą. Pasiūlymą, jo. Aš šiandien be ironijos. Jo, aš šiai dienai, aš daug naudoju anglicizmą, žinau, čia savo lygą šitą. Tai ir šiai dienai, žinai, aš ir klientus konsultuoju ir padedu ten susitvarkyti kažką, tai ir jeigu reikia ten jiems kažką. Tu man ieškai dar Dodge'o Charger'o Daytonos elektrinę. Tai va. Kur jis po Vilnių? Pus. Tai žinai, tai visi šitie, tarsime, nu, on good terms tik tai tie, kad tai yra nebe mano, bet aš vis tiek linkiu, kad jie kuo greičiau užauktų į dar didesnius, dar kėdesnius ir nepamestų vertybę pakeliui. Klausyk, o tu kad bandai plėstis, tarkim, Latvija, Lenkija? Tai Latvija ir Estija įdėlsi turi po vieną parduotuvėlę. Okay. Deals on Wheels, nestovi, kad yra Tesla ir Rolls Royce. Ne, Rolls Royce ten nestovi, Rolls Royce buvo tik Lietuvoje. Ten stovi elektromobiliai, bet Estam labai nebogai sekasi, Latvijam galėtų geriau, bet manau, kad atėjai pasivys Estus. Tai kalbant apie Rolls Royce, turėjai tą baltą didelį gražus. Tai lygiai toks vat, baltas didelis, galbūt toks vat, modelis. Monake, dabar aš buvau Monake. Mes nuvažiavome į Monaką, tiesiog dieną praleidome. Niekada nebuvau, bet labai norėčiau. Vien grinai pasivaikščioti po gatves ir pasižiūrėti autoparką, nes ir Monake yra tas, žinai, nu, kaip turizmo forma. Žmonės, normalūs faini žmonės fotkina mašinas. Ten labai, labai daug ką fotkinti yra. Ten yra. Tikrai yra, tikrai yra. Visi, kas buvo ir mes patikė. Važiuojam tenai mano Challengeriu, ir jis buvo ką tik nulytas to lietaus, kur kodezūrė kartais ateina su iš Afrikos tokia tamsia ohra. Nu, nu, žinai, jeigu žmonės nespėja į garažą įvaryti, jie po to plovyklose eilės ir taip toliau. Tai priešais mane važiavo, priešais mus važiavo tas didžiulis gražus baltas Rolls Royce'as, ir mes iš paskos tą murzina baisė tokia su pritaškytais vabžiais, ir mus fotkino daug daugiau negu tą Rolls Royce'ą. Ta prasme, ten sankryža buvo lėta įga ir, žinai, nu, ačiū Dievui, aš esu pas draugą, tai aš žinau, kad jis nebijo sarkazmo. Matai, jam yra atrakcija pamatyti vargšą. A, taip. Ar negalėjau? Taip. Na, tai aš sutikau, šiaip jau... Žiūrėk, koks vargšas. Šiaip jau, tie challengeriai nėra brangusgi. Aišku, jeigu tu neperki ten kokią ne, nors žinai. Ne, tavo yra pakankamai brangus, bet pagaudė vidurkį, kokį Lietuvoje yra, bet pats faktas... Bet žinok, tu neteisus, nes mes po to iškart sustojom ir sustojom. Ir jie visi priėjo su tais fotoparais ir sakė, mes jūs fotkinam tikrai ne dėl to, ką Laurynas sakė. Aš nesu buvęs, aš negaliu sakyti, kad ten visą... Žinai, kad Monakėje tu kalbat savo vietinę kažkokį yra kalbą, kuri yra romanų kalbos kilmės, jinai panašesnė į italų, ir prancūziškai tai, bet jie turi dar savo kažkokį autentišką, autochtoninę Monako kalbą, kuri yra romanų kalba, kažkas panašaus į italų. Geras. Aš tikrai nežinau. Čia turbūt, kur visiškai beprasmiškai būtų mokytis, kaip ir ta šveicarų kalba viena iš... Tikrai tokia būtų labai keista kalba pasirinkti, buvo, what's the point, žinai, kokia nauda iš tos kalbos? Nu, flam. Gal kokiai dienai važiuosiu pro šalį, žinai, po vienai dienai. Ja, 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 ja. Tai gali būti tas naudos. Tai va, tai, žinai, tas meilė mašinom niekur nedygo. Aš gal ten į tą mašinų versą kažkada ir grįšiu. Aš pastebėjau, kad ta vadinama meilė yra labai lyguista, nes tu šiandien atvažiuoji čia į kiemą. Nu, reiks mato plaut man kiemą kažkokiu siaubingu Volkswageno, nu, klaik. Kažkokia muilį, ne, elektrinė ir dar numeris, gali sakyti koks? 3 vienodis skaičiai. Nu, čia tokių žmonės reiktų su tapkim uždaužyti negyvai. Su kroksais, jie keliūno. Su grybeliais visais. Jo, bet čia labai pragmatiškas pirkinys, tai tu gali daužyti mane pragmatišką šlepetę kroksų. Ama, tai kaip nemalonu buvo, kai iš mašinos tyčiojamas yra. Tu mane prieš visus žiūrovus išsityčiai iš mano. Viskas gerai, bet aš matai, priešingai negu tu, aš turiu storą odą. Aš esu jau siauginęs kritikai. Tai net 18 kg, tai turėjau suplonėti. Nedaug suplonėjo, odą liko. Tai aš labai giliai širdinėjimu, nes ten buvo labai geras, pragmatiškas, pasvertas pirkinys, kuris labai gerai tiko kainos ir kiebės santykį. Dėl grožio galimai... Pa, tu norėjai pasakyti, kad jinai tavo yra nuosavybės teise, tu jos nepaėmė pasivažinti, jinai tavo pirkta, tu mokėjo štai pinigus. Taip. Va tik, va šitai baisiai. O taip atsitinka. Tik ten taburetė yra, Laurynai. Ne, jinai nėra taburetė, jinai faina mašina šiaip.
Žiūrėk, aš sutinku, kaip jinai atrodo ir grožis yra subjektyvus. Netrodo, kur būna katinams padedamas toksai žutė, ne? Bandūra nagams galas. Ai, tu taip toli nuėjai. Nu, geriau negu taburėtė. Žiūrėk, gera ta mašina. Geras man. Labai toli nuo to, kad tu kad nors gyvenime išsirinktum. Labai toli, bet nepamirškim, kad nemaža dalis žmonių gali pasakyti apie apie citrojanus, kurios taip myli. Tai, žinai, skonis yra toks dalykas. Bet šitas pirkinys buvo grinai šeimos pasvertas pagal pragmatiką. Tai. Citroenai ir yra citroenai. Aš neseniai man Facebook'e kažkodėl man įmetė, ne, aš sakau tą grupę nei ką, bet man kažkodėl įmetė, gal koks draugas palankino. Retro automobiliai kažkas ir ten buvo nuotrauka Citroeno XM'o, net tu žinai kas yra. Net aš. Nu tai, žinai, nu, prezidentinė mašina, didelis, nu, flagmaninė mašina, labai, man labai graži. Žinai. Ir kaipgi be komentatorių, ten buvo nemažai žmonių, kurie rašė, va, turėjo labai graži, ten, bet buvo tokių, kur citramonas, šitą šūdą, negaliu žiūrėti. Tu skaitai ir tu tą akcentą girdi. Bet čia yra, bet čia nesvarbu, kurią mašiną tu paimsi. Tu kokią nori mašiną? Vienas debilas visi melavo. Visi turės heiterį. Vienas debilas melavo, va, iš tokių, kur paspatė, ten kita hebra iš jo tai tyčiojasi, pažiūrėjo profilį, ten pasi kažkoks Volkswagen Passat universalas, ant Condor foto, nu, ta prasme, tai sako, ką tu čia aiškiai. Kodėl, bet, kodėl tu tyčiasi? Bet jisai sakė, kad, va, aš kiek pažįstu XM'o savininkų, tai ten taip baisu su hidropneumatika, aišku, jis sakė hidraulika. Ten nebuvo taip jau baisu, visai gerai viskas, jeigu tu prižiūri. Kad ten masiškai maždaug jo draugai, kurie turėjo tą XM'ą, keitėsi amortizatorius, normalius statė amortizatorius, kas yra neįmanoma, čia yra, nu, jis melavo tiesiog. Man atrodo, fiziškai įmanoma yra viskas, bet, nu, XM'o atveju, tai tu geriau nusipirksi naują mašiną, negu tau bus pigiau, negu perstatyti. Nu, čia nesąmonė. Supranti, žiūrėkime ne, kai kalbame. Aš stengiuos. Gerai. Aš labai stengiuos. Tai, nu, surimtėkime. Tai, bet čia ėjimas tavo gyvenime, tu turbūt prilygo tokiam pat žingsniu, kai tu palikai ukanotą į Albiną. Panašiam stiliui. Bet žinok, jau turbūt buvo pribremęs. Tai, aš baisiai sekęs jaučiausi. Aš nieko nebesugalvojau tokio, kas... Man pačiam įjungtų variklį, kad tipo dar varom. Mhm. Ir turbūt, kad jeigu nebegali duoti tos energijos, tai gal laikas išeiti. Bet tu šiaip jau patekai ant pakilimo Lietuvos ekonominio augimo. Tu pradėjai kada ten? 18 metų kovas? Tai jau pradėjo. Čia tie metai, kai Lietuviai pagaliau pradėjo grįžinėti daugiau negu išvažiuoti. Gal, aš netaikiau. Nu, jo, tai tiesiog pasisekė. Taip susidėjo, žinai, aš tinkamu laiku atsidūrė tinkamoje vietoje. Tai turbūt tiek, kiek žmogų gyvenime, vadinkim, gali sektis, nu tai, žinai, be darbo tu vat gali laiku pataikyti. Taip. Bet dirbti tau vis tiek reikia, žinai. Tai aš sutinku, kad turbūt laiku pradėjau, buvo fainai, tikrai, tai labai to gyvenu, labai mylėjau tą darbą, nu, bet žinai, nežinau, ar aš įsiemiau, ar... Čia buvo tavo, atsiprašau, tavo pirma pozicija, kur tu turėjai pavaldinių, kuriems reikdavo kartais treptelti ko ir išsikrės ant kilimėlio. Nes žmogus toks yra rušis, kad reikia kars nuo karto. Ne pirma, bet pirma, kurioje aš išbuvau taip ilgai. Ok. Daug mokiausi pirmus kelis metus, tikrai daug mokiausi. Mm. Ir dabar savo naujam darbe jau kai kurių klaidų nebekartoju. Bet buvo, nu, džiauri daug širdies čia sudėjo, žinai. Širdutės. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.